Sveikatos priežiūros specialistų teigimu, šalyje daugėja užkrečiamųjų ligų atvejų. Dabar turime raudonukės atvejį vieną 2022 metų gruodžio mėnesį, kitą atvejį šiais metais vasario mėnesį. Tai vat kas antrą mėnesį mes turime raudonukės atvejį, kurio neturėjome nuo 2018 metų, kai buvo vienas atvejis tik tai. Parotitų jau po vieną kitą atsiranda kitų patologijų, sakykime, kur anksčiau mes jau neturėjom, jau apie reumatą buvom užmiršę, dabar tenka prisiminti. Kalbintos mamos sako, kad norėdamos savo mažylį apsaugoti nuo pavojingų ligų, profilaktiškai jį skiepija. Skiepijam, nes man atrodo, kad tai priimtina, mano visi draugai, kas turi mažylį, skiepija. Ir dar girdėjau vieną mamą, kuri dirba ligoniniai, kad nepaskiepyti vaikai daug sunkiau perneša ligas. Tikrai skiepijau, todėl kad skiepas, kad ir su šalutiniais poveikiais, yra žymiai lengviau vaikų perkeliamas negu pati liga. Manau, kad reikia, bendrai gyvenam visuomeniai dideliai ir mūsų pareiga yra būti visuomenės nariais ir užtikrinti imunitetą bendrą. Tačiau pastarąjį dešimtmetį Lietuvoje paskiepytų vaikų skaičius nedžiugina. O praėjusiais metais Sveikatos apsaugos ministerijos teigimu skiepijimo mastas buvo mažiausias. Kas labiausiai kelia nerimą, tai būtent vakcinacija tymų, raudonukės ir epideminio parotito MMR vakcina, kadangi tarptautinės organizacijos rekomenduoja, kad būtų galima valdyti šias užkrečiamąsias ligas, kad skiepimo aprėptis būtų ne mažesnės kaip 95%. Tai tokių aprėpčių mes neturime jau ilgą laiką ir dabar, būtent 2022 metais, skiepimo aprėptis tesiekė maždaug 87%. Dažniausiai tėvai vaikų neskiepija bijodami šalutinio skiepų poveikio. Arba kita priežastis – tėvai pasigenda patikimos informacijos. Specialistai sako, kad spręsti problemą padėtų šeimos gydytojų aktyvesnis skatinimas. Matome iš tiesų sveikatos priežiūros specialistų tikrai labai didelį vaidmenį būtent visame vakcinacijos procese ir teikiant informaciją apie vakcinas. Kiekvienas konsultuojam ir kiekvienas kalbam, tiek slaugytojas kalba, tiek kviečia skiepam, tiek aiškinam, bet tiesiog yra kažkoks tėvų, sakyčiau, susidariusi tokia nuomonė, kad gydytojai, medikai, jie kažko čia nori, kažkokį pelną gauna. Epidemiologė Daiva Razmuvienė ragina tėvus nelaukti naujų mokslo metų ir vaikus paskiepyti vasarą, ypač jei planuojama vykti atostogų į kitas šalis. Dabartiniu metu Europa registruoja apie 400 difterijos atvejų. Tymų protrūkiai vyksta toje pačioje Austrijoje ir kitose šalyse Europos ir apie 250 atvejų. Taip kad ir vykstant atostogauti Europoje taip pat yra grėsmingų infekcijų, kuriomis galima užsikrėsti ir grįžus Lietuvą susirgti. Galų gale mes nebūkime egoistai, kad tik aš nesirgčiau, bet yra žmonės, kurie serga onkologiniam ligom, kurie turi imunosupresinės būklės, seneliai, tėvai mūsų turi, kad mes su jais galėtumėm bendrauti, tai turim paskiepyti ir aplinką. Pagal Lietuvos vaikų profilaktinių skiepijimų kalendorių, vaikai nemokamai skiepijami iš viso nuo 14 užkrečiamųjų ligų. Reporterė Karolina Navakauskaitė, Vilnius.